Sveiki, dažnai manęs klausiate, ar tikrai reikia tiek daug vartoti tų vadinamų gerųjų bakterijų, probiotikų, ar mes nepakenksime savo kūnui. Iš tiesų, be reikalo nieko vartoti nereikia. Man labai norėtųsi, kad mūsų kūnai gyventų darnoje su aplinka, kad mūsų kūnuose gyvenantis į visi mikroorganizmai, vadinama mikrobiota, būtų draugiška, subalansuota, gausiai įvairi ir tikrai padėtų mums gyventi ir kovoti su nepageidaujamais mikroorganizmais ir galų gale su neigiamais aplinkos veiksniais. Tačiau deja, realybė yra visai kitokia. Mes gyvename labai skurdžioje mikrobų atžvilgių aplinkoje, ypač tie, kurie gyvename mieste, ir todėl kenčia mūsų kūnai. Kada reikėtų vartoti? Kada reikėtų susirūpinti, kad galbūt visos bėdos mūsų blogoje savijautoje yra mikrobiotos sutrikime, vadinamoje disbiozėje? Ogi tada, kada mes jaučiame žarnyno veiklos sutrikimą, kai burbuliuoja pilvas, kai pučia vidurius, kai išmatos nepastovios, kai vis dažniau mus vargina intensyvūs pilvo skausmai, kai mus vargina refliuksas, rėmuo vadinamas, kai dažnai mūsų vaikai pradeda sirgti. Ir be abejo, mes tai įvertinti turime nuo pat kūdikystės iki pat senatvės. Jeigu pirmaisiais gyvenimo metais itin svarbu, kad mūsų mažyliam susiformuotų tinkamą mikrobiotą, tinkamą jiem, nes primenu, mes kiekvienas turim savo specifinę mikrobiotą, taip jinai sutampa šeimomis, jeigu mes gyvenam kartu, mūsų mikrobiota bus panaši, nes ir valgom panašiai, ir aplinka panašiai švari ar nešvari. Bet po to mes dažniausiai tą savo mikrobiotą kankinam kaip tik galime. Tai yra netinkamas maistas, ne tik tai antibiotikai, ne tik tai konservantai žaidžia mūsų mikrobiotą. Deja, žaidžia ir įvairiausi medikamentai, įvairiausias įkvepiamas oras, turiu omeny taršą, įvairiausios cheminės medžiagos vartojamos buityje, nes gerosios bakterijos gyvena ne tik žarnyne, gyvena mūsų kvėpavimo takuose, gyvena ant mūsų odos ir be abejo įvairiausiose organuose. Tik jų kol kas mokslininkai taip detaliai netyrė, kaip kad žarnyno ar odoje esančios mikrobiotos sudėti. Taigi, kaip minėjau, svarbiausia vartoti reikia tada, kada jaučiam negerumą. Jau įrodyta, kad net depresija yra labai susijusi su virškinimo veiklos sutrikimu, būtent gerųjų bakterijų trūkumu, nes jos išskiria tam tikras medžiagas į įvairius mediatorius, kurie ir veikia tiesiog iš žarnyno į mūsų smegenis ir sukelia gerą jausmą. Juk net ir drugeliai pilve, kai mes įsimylime, apsigyvena mūsų pilve, taip kad tikrai žarnynas yra be galo svarbus. Taigi, ne tik reikėtų vartoti tada gerąsias bakterijas, kai jau bėda, kai jau sutriko žarnynas, kai jau reikia gydyti, be abejo, jeigu iškirstumėm kelią ligom, tikrai būtų žymiai geriau. Taigi, jeigu mes žinome, kad atostogausime, važiuosime į užsienio keliones, galų gale, kad ir Lietuvoje, bet žinom, kad maistas bus gerokai kitoks, negu mes įpratę, aišku, profilaktiškai būtų gerai pavartoti gerąsias bakterijas tam, kad nepažeistumėm savo mikrobiotos, kad ją apsaugotumėm, o jeigu kažkas ir atsitiktų, kad nejaustumėm jokių simptomų. Jeigu sergam, jeigu vasarą kažkodėl ir vaikas, ar mes esam peršalę ir ligoti, tai sloguojam, skrandis skauda, tai tiesiog sunku keltis, nes blogai jaučiamės, tokiu atveju be abejo reikia vartoti mikrobiotą, gerąsias bakterijas, kol dar neprisišaukėm rimtos ligos. Jeigu mes važiuojame į kaimus, jeigu mes važiuojame į kaimo sodybas ir žinom, kad negalėsim užtikrinti idealios higienos mūsų vaikam, kad mūsų vaikai viską kiši burną, kad tikrai žaisim pievoje ir vaikai tikrai neretai ir rankas ir pirštus į burną įsikiša, tikrai apsaugokite juos ir duokite gerąsias bakterijas. Na, be abejo, po persirgtų ligų, ypač po antibiotikų, būtina jas duoti, būtina gerti gerąsias bakterijas. Ir netiesa, kad mes geriame tol, kol vartojam antibiotikus. Vartoti reikia gerokai ilgiau, tai yra 2-3 savaitės
Ypač jeigu mes pajutome nepageidaujamus simptomus, tai yra na, pilvo, ypač virškinimo trakto sutrikimus. Beje, kartais mes galim jų ir nejausti, bet simptomai atsiras po mėnesio dviejų ar galų gale na, susikaups viskas vienoje vietoje ir po metų mes jau turėsime dirglų žarnyną ir tikrai mums sunku bus susitvarkyti. Ypač jeigu pajusim, kad auga svoris, nes tikrai nutukimas su mikrobiotos išsibalansavimu disbiozių taip pat yra siejamas. Taip kad vartokime gerąsias bakterijas, būtent šiandien miniu doktoro Hyra gerąsias bakterijas, nes jeigu paklausėt, kas geriausia, kur daugiausia, kur yra nekenksmingiausia ir populiariausia, tai yra doktoro Hyra gerosios bakterijos, yra ir kapsulėm, o jeigu tai yra mažylis, kuriam jau žinote, kad su savo pienu duodate gerąsias bakterijas, bet norite, kad jos geriau vystytųsi, auktų, nes yra pilvuko dėgliai, tai aišku, prebiotinė masė, kuri padės tom geriausiom gerosiom bakterijom, tiem probiotikam nenumirti. Tai yra maistas gerosiom bakterijom. Jūsų sudėtyje taip pat yra šiek tiek gerųjų bakterijų, bet jeigu tikrai jų yra trūkumas, nepakaktų tik prebiotinės masės. Pakanka vienos kapsulės per dieną arba vieno pakelio per dieną, kai jaučiam simptomus, o po to galima kas antrą, kas trečią dieną prebiotinės masės. O jei iš tiesų labai blogai ir ne vieną, dvi, tris kapsulės per dieną galima vartoti.